Šitą šaltą, po ne žiemos rytą, pradedam su dideliu draugu, su Kauno stumbru. Vakar pagaliau prasidėjo mūsų akcija Kaunas aktyvuojasi. Žiūrėsim iki gegužės pirmos, kiek čia ateis žmogeliukų. Bet davai apie šitą vėliau, nes dabar yra reikalų. O, 8. Savim. Baigėsi. 6:03. Dar viena gera diena ant šitos Marijos žemelės prasidėjo su 6:03. Šiandien būtų gerai pakalbėti apie 2 kitokius procentus arba apie tai, kaip Kaunas aktyvuojasi. Jū, nes Kaunas tikrai aktyvuojasi. Einu su Mindė ir su trečiu žmogum dėl 6:03 trenerio pasikalbėti. Kaip būtų gerai atsirinkti pagaliau. Daba. Labas. Mes šnekam apie sportą. Apie centrinę nervų sistemą. Taip kaip jinai, pavyzdžiui, gal to neveikia, man atrodo. Aš galvoju apie vakar 173 ir šiandienos 109. Gerai. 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 Skanaus. Į kadrą. Tilpa. Mes jau pasiruošę. Taip darysim. Viens. Taip. Vop. Kiek darysim? Mes padarysim 3 ir mums užteks šiandien. Susitinkam prie karo muziejaus. Nu. Aš nebeskaičiuoju. Šiandien susitinkam autobusų stoty. 8. Tai gerai, kiek mūsų turi būti rytoj? Rytoj mūsų turi būti 15. Ne 15, 13. Tie mūsų, tai esi ir tu, ir mes būsim čia. Kitokia, 2 procentai. Kaunas aktyvuojasi ir kas čia iš vis yra per keistenybę. Iš esmės tiek tau, tiek man, tiek bet kuriam, kuris turi pajamų, balandį, valstybė labai primena, kad mes turim deklaruos savo pajamas, kad ir tada mes žinom, kad galim skirti savo 1 ar 2 procentus. Aš kažkaip vieną dieną pagalvau, kas yra tie 2 procentai iš tikrųjų. Nes 2 procentai tikrai gali būti pinigai. Bet jeigu į tai pažiūrėti kaip į tavo kasdienybę, kaip į mano kasdienybę, kas tie 2 procentai būtų tada? Kai pažiūri taip labai labai paprastai, tie 2 procentai yra 28 minutės ir 48 sekundės kiekvieną dieną, 14 valandų per mėnesį, 7 dienos per metus. Tai jeigu nori, visada gali į tuos 2 procentus žiūrėti pačiu lengviausiu keliu, kur jos paėmė ir paskyriai. Bet jeigu tu į tuos 2 procentus pažiūrėtum kaip į kasdienį savo resursą, kurį panaudojus tikslingai arba kurti kažkokiai vertei, aš manau, kad tiek tu, tiek aš, tiek visi kiti galėt padaryti antžmogiškų dalykų. Tikrai, kiekvieną dieną po pusvalandį tu skirk kam nors tikslingai ir kas bus po metų, aš manau, bus fantastika. Mes su Mindaugu galvodami apie piniginius 2 procentus, pagalvojom, kad visgi mes turim tuos kitus 2 procentus, kuriuos galim skirti kažkam kiekvieną dieną ir kadangi šiai dienai mes esam itin susiję su sportu ir mato nedidelę problemą, kad žmonės nežino, kaip pradėti sportuoti, nežino, su kuo pradėti sportuoti, nežino, kodėl pradėti sportuoti. Tai mes visą likusį balandžio mėnesį, kiekvieną dieną, susitiksim Kaune, kažkur iš anksto numatytose vietose ir rodysim, kaip paprastai galima būti čiu-čiu-čiu tiek aktyvesniu, nei tu esi šiandien. Kaip labai paprastai galima surasti tų teisingų, tų tinkamų žmonių aplink save, kurie padeda tau pakeisti visą požiūrį į tai, ką tu darai. Visą balandžio mėnesį 6:03 turi va šitą ženklą. Kaunas aktyvuojasi kartu su 6:03. Visą balandžio mėnesį mes su Mindaugu ir su mūsų bendruomenė ir su nepažįstamais, kurie prisijungs prie mūsų, skirtingose Kauno vietose tiesiog susitiksim ir darysim elementariausius pratimus. Paprastus pratimus, kurie iškart parodys, kad tu gali būti va tiek aktyvesnis. Čiučiu, tau tiek ir tai reikia. Ir man tiek tai reikia. Taip kaip, ką mes padarėm šiandien? Pratimus. Pratimus padarėm po 199 pritupimus. Ir tu daug lakstė aplink. Taip. Tai mes čia renkamės su vaikais, kas nori. Mes ateinam kartu, taip? Taip. Nes mes sportuojam kartu. Tai jeigu nori prisijungti, susirask mus 6:03 Facebook'e. Ir ten kiekvieną dieną matysi, kur mes darysim tos pratimus, kur mes susitiksim, kokį pratimą darysim, nes dažniausiai jis bus turbūt vienas. Ir
visi kiti, tiek mes patys, tiek visi kiti spręs, kiek kartų mes tą pratimą darysim. Vakar buvo įtūpstai, šiandien buvo pritūpimai, rytoj bus gal atsispaudimai, nežinau. Nesvarbu. Svarbu parodyti savo veiksmais ir darbais, kad nu tikrai galima būti truputį gyvesniu, nei esam šiandien. Tai yra itin paprasta, be galo paprasta, kai tu nori ir kai tu skiri tam laiko. Šiandienos aktyvacija Kaune baigėsi. Kitokie 2 procentai visgi tęsiasi. Padėk mum pasiekti kuo daugiau žmonių. Mes norim parodyti Kaunui, kad būti truputį aktyvesniam nei šis šiandien nėra taip sunku. Kiekvienas tavo laikas, kiekvienas tavo pasidalinimas mum padeda pasiekti žmonės, kurie galvoja, kad būti aktyvesniu, turėti daugiau energijos yra gan keblu. Bet iš tikrųjų, nu žinok, nelabai. Viskas. Čiau.